kaip veikia elektros rinka. Elektra – labai svarbi energija visai žmoniai. Be jos gyvenimas būtų sunkiai įsivaizduojamas. Tačiau retas susimasto, kaip mus pasiekia elektra, kaip veikia elektros rinka, kaip nustatoma jos kaina. Lietuva per metus suvartoja apie 10 teravatvalandžių elektros energijos. Tai toks kiekis elektros kiekviena vidutinė šeima suvartotų per maždaug 6 milijonus metų. Visą elektrą, kurią mes suvartojame, galime pasigaminti Lietuvos elektrinėse. Ir jeigu jungtume visą šalies elektrinės visų pajėgumu, pagamintume net 3 kartus daugiau elektros nei mums reikia. Tačiau mūsų šalyje elektra daugiausia gaminama šiluminėse elektrinėse deginant gamtinės dujas. Tai brangus elektros gamybos būdas, kuris naudingesnis šaltuoju metų periodu, kai elektra gaminama kartu su šiluma mūsų būstams šildyti. Dėl brangios gamybos Lietuvos elektrinėse pagaminame mažiau nei pusę mums reikalingos elektros energijos. Likusi kiek elektros vidutiniškai 60% mes importuojame iš Baltijos ir Šiaurės šalių, taip pat iš kaimynų rytuose.